Šiandien nukreipsime savo dieną Dievo žodžiu ir iš tikrųjų mūsų Dievas, mūsų viešpats Jėzus Kristus yra vertas visos šlovės, viso gyriaus ir visos padėkos. Žinote, anksti atsikėlęs, šiandien ryte įsijungiau tokią seną giesmę, kuri sako, kokį draugą tu turi Jėzuje, jis tavo tikras draugas ir jeigu tu eini su juo, išmoko tave, kaip reikia atiduoti rūpešius mylinčiam tėvui ir tavo problemos išsisprendžia, eini su juo ir žiūrėk, tavo naktis pavirsta diena. Ir šiandien aš noriu, kad jūs pagalvotumėte apie tai. Sako, jis mus vadina draugais, vadinasi, jis pats mums nori būti draugas. Jis elgiasi kaip draugas su mumis. Ir mes turime tokį draugą, kuris visada su mumis, jis nepalieka mūsų. Ir šiandien su tavim yra tavo dangiškasis draugas, Jėzus Kristus, supranti? Jis eina su tavim per visas tavo situacijas. Yra šiandien situacija, tu ne vienas esi, tu eini su savo Dievu, su savo draugu. Ir jis sako, žiūrėk, eini su manim, pasitikėsi manim, nebijok. Tai, kas tavo atrodo naktis, pavirsi dieną. Ir klausydama šitos giesmės ir ją giedodamas, aš taip pagalvojau, Dieve, kaip svarbu nepulti pačiam kapstytis iš situacijų, kurios mus užklumpa visada, bet suprasti, kad tu esi su juo ir leisti, kad Jėzus išspręstų tavo problemas. Ir aš žinau, kad daugelis net ir tikinčių žmonių gėdėjasi ištarti šitą gražų vardą, šitą gerą ir kilmingą vardą garsiai prie žmonių, kad kas nors neįtartų, kad jie tiki, kad jie pasitiki Dievu. Ir dabar jau tikrai daug tiek televizijos, tiek radijos stočių neleidžia minėti garsiai Dievo vardo, ypač Jėzaus vardo. Bet žinote, man negėda Jėzaus vardo, nes jis yra mano gelbėtojas. Jis buvo, yra ir bus mano pagalba, jis mano draugas, aš nesigėdėjau savo draugo. Taigi šiandien yra nauja diena, kurią sukūrė viešpats. Tas viešpats, kuris šiandien šitą dieną yra su tavim, ir nežinau kaip tu, bet aš esu tikrai nutaręs. Aš leisiu, kad Dievas išspręstų mano problemas, patikėsiu visus savo rūpešius į jo galingas rankas. Ir aš žinau, kad aš neliksiu sugėdintas. Ir tos situacijos, kurios man šiandien atrodo tamsa, tam, kuris eina su manim mano gyvenimo keliu, mano dangiškam draugu Jėzui Kristui, jis ateina ir jungia šviesą, nes jis pats yra pasaulio šviesa. Kadangi aš nutariau gyventi tikėjimu, aš pratinu save pirmiausia kreiptis į jį, į Jėzų. Ne pirmiausia atsakymo pagalbos patarimo ieškoti kažkur kitur, pas visus kitus, pas žmonės, informacijos šaltiniuose, profesionaliuose patarimuose. Pirmiausia, aš ieškau pagalbos patarimo pas jį. Ir aš noriu, kad šiandien tavo dienos pagrindinė mintis ir būtų tokia, aš turiu draugą. Jėzus Kristus yra mano draugas, jis vadina mane draugu, jis pats yra man draugas ir aš turiu tokį draugą, kuris manęs visų pirma niekada nepalieka, niekada, nei vieną sekundę aš nesu vienas, aš nesu paliktas ir tai yra toks draugas, kuris turi atsakymus į visus klausimus ir kuris turi tiek resursų, tiek jėgų, tiek noro išspręsti visas problemas, su kuriam aš susiduriu. Taigi aš raginu šiandien, nu kaip netapti to tokiu dvasiniu darbininku, prasimelsti. Čia žodžiu išpažinti žodį, kiek reikia, kad tik Dievas atsakytų. Pradėti reikia nuo to, kad tu turi pamatyti, ką tau Dievas jau dovanojo. Vat tai yra pradžia, tai yra krikščionybės pradinis taškas. Sako, dvasia apreiškia tai, kas mums yra Dievo dovanota. Ir vat tai yra pirmas žingsnis, kol mes neturime iš to apreiškimo, kol mes nematome, kad Dievas mums jau davė, mes nuolat vargstame, kenčiame, kankinamės, prašydami, kad Dievas mums duotų tai, ką jis jau davė. Ir tai yra neteisinga. Taigi, aš meldžiu, kad šiandien tu nusiramintum ir pradėtum nuo to, kad tu nesi vienas, tu esi su Jėzumi. Ir kad jo pilnatvė yra su tavim. O sako, jo pilnatvėje yra džiaugsmas. Taigi, neišvengiamai, kai tu suvoki, kad Jėzus yra su tavim, neišvengiamai tave aplankys džiaugsmas. Todėl tu gali tikėtis, kad tavo diena šiandien bus dar ir maloni, gera, ji bus džiaugsminga. Kadangi jo buvime yra džiaugsmas, o tu esi jo buvime, kadangi jis su tavim. Ir tiesiog dabar aš meldžiu, kad jūs prisijungtumėt prie manęs. Ir tiesiog dabar aš prašau, Tėve, pakoreguok mane šiandien. Per savo šventąją dvasę, per savo žodį pakoreguok mane šiandien, kad tai, kas reikia, būtų mane pakoreguota. Tai, kas neleidžia man matyti tavęs tokio, koks tu esi,
Tai, kas mane leidžia suvokti ir priimti tavo meilės, Dieve, pakoreguok tai mane. Aš prašau tų dalykų, aš prašau tavo korekcijos, aš atveriu savo širdį, aš palenkiu savo širdį tavo pataisimams, aš jų laukiu viešpate. Ir aš tiesiog noriu, kad mes nukreiptume šiandien savo mintis ir suvoktume tai, ką Dievas mums jau davė per Jėzų Kristų, ką mes turime. Kad iš tikrųjų jis yra atsakymas į kiekvieną mūsų problemą, jis yra tas mūsų sandėlis, kur sukrauta viskas. Jis yra ta mūsų uola, ant kurios mes tvirtai stovime. Jis yra mūsų galingas, dangiškas patarėjas. Jis yra tas draugas, kuris yra artimesnis už bet kokį brolį. Ir aš tikrai žinau, kad iš tikrųjų mūsų asmenis santykis su Jėzumi, kaip su artimu draugu, va tai yra bet kokio pasikeitimo, tikro ir išliekančio pasikeitimo mūsų gyvenime pradžia. Ir galiausiai tavo gyvenimas skirsis nuo kitų žmonių gyvenime, supranti? Nes tu mokėsi gyventi iš tikrųjų dabar kiekvienoje situacijoje Dievo buvime ir Dievo realume. Ir tiesiog vietoj to, kad mes stengtumėmės kaip ir dažnai kažkaip padaryti kažką tokio, kad Dievas pagaliau atsakytų mūsų poreikius, kad jis pažvelgtų, kad jis įsikištų pagaliau. Aš noriu, kad mes tiesiog suvoktumėm, kad Jėzus jau įsikišo į mūsų gyvenimą, suprantate? Per tai, kai jis atliko ant Golgotos, jis jau įsikišo kiekvieną tavo situaciją. Ir aš norėčiau, kad šią dieną ir tu ir aš mes skirtume tiesiog Dievo garbinimui. Tegul ši diena būna laikas su geriausiu tavo dangišku draugu. Gerėkis jo, mėgaukis jo, dėkok jam. Tiesiog dėkok jam už visus atsakymus, kurių tau reikia, nes jis jau pasirūpino tais atsakymais, supranti. Sako, Dievas mums Kristuje atsakė prieš mums dar prašant. Jis tai padarė priekį. Todėl šiandien kiekvienoje gyvenimo srity, kuri tave slegia, kur yra problema, susirask Dievo žodį atsakymą į savo problemą ir dėkok Dievui už tai. Tiesiog dėkok Dievui. Gyvenkime šiandien Dievo akivaizdoje su dėkinga širdimi. Biblija aiškiai sako, kad šitame pasaulyje mes visada turėsime problemų. Priespaudos, suspaudimus. Klausimas, kaip mes į tai reaguojame. Tai reaguokime į tas problemas, į tuos iššūkius, kurie ateina, su padėka Dievui. Nes tu nesi vienas. Jėzus yra su tavim ir Jėzus yra su tavim ne tik dėl to, kad tavat nebūtų taip skaudu pereiti tą sudėtingą laiką. Jis yra atsakymas. Jis pats yra atsakymas. Jame yra atsakymai į tai, ko tau reikia. Jis yra tas tavo būtent aprūpintojas, supranti? Dievas, kuris iš anksto parūpina, Jehova Džairė, tai yra Jėzus Kristus. Tai yra tas pats Jėzus Kristus. Dievas, kuris turi parūpino atsakymą anksčiau negu tu atėjai. Lygiai taip pat, kai Abraomui nuėjus į kalną aukoti savo sūnų, krūmose jau buvo avinas, Dievas iš anksto paruošė auką, supranti. Dievas žinojo situaciją, Dievas žinojo, kuo tai baigtis ir jis iš anksto paruošė tai, ko reikia. Lygiai taip pat yra tavo situacijoje. Yra iš anksto paruoštas atsakymas. Jėzus nieko nepražiopsojo, nepergyvenk. Todėl aš noriu, kad mes dėkodami Dievui žiūrėtume daugiau, negu šiandien mums leidžia matyti mūsų problemos, mūsų vatos situacijos, kurias mus spaudžia. Žiūrėkime kaip dvasiniai žmonės, gerai, tai palipkime aukščiau ir žiūrėkime toliau, matykime tą gerą pabaigą. Žiūrėkime daugiau, negu leidžia ta gėda. Tas va kažkoks galbūt skausmas, galbūt kažkokie kompleksai, galbūt kažkokios tavo baimės, kurios dar tau sėdi po nosim ir tu niekaip jų neišvarai. Pažiūrėk toliau, gerai, pažiūrėk, va, kaip Dievas mato šitą situaciją ir kaip jinai baigsis. Ir prisimink, ką Dievas jau yra tau padaręs. Prisimink jo darbus, gerai, va tiesiog dabar prisimink. Ten buvo atsakymas, ten buvo išgelbėjimas, ten buvo stebuklingas atsakymas, situacija apsivertė va taip. Prisimink galingus Dievo darbus savo gyvenime, gerai? Tikėjimas visą laiką remiasi faktais, kurie jau yra atlikti. Ir lygiai taip pat kaip mūsų tikėjimas išgelbėjimu ir viskuo remiasi tuo faktu, tuo Kristaus atliktų darbo ant kryžiaus, nu tai vyko praeitie. Jis remiasi faktais, taip pat pasižiūrėk į savo gyvenimą ir prisimink, kur buvo Dievo pagalba. Prisimink. Ir tiesiog aš noriu, kad visą dieną tu šiandien tai ir darytum, prisimintum Dievą, kaip jis tada padėjo, kaip tada atėjo išeitis, kaip atsidarė duris, kaip pasirado reikiamų vietų, reikiamų vietų, reikiami žmonės, kaip tu susipažinai, su tai, su ko reikia susipažinti,
kaip atsirado tie dalykai, kurie turi atsirasti. Ir dėkok Dievui už tai gerai, dėkok Dievui už jo gerumą, kurį tu jau patyrei. Tegul tavo siela jų neužmiršta, bet tegul prisimena visas Dievo geradarystės, kurias tu patyrei. Tada tu turėsi jėgų iš tikrųjų laiminti tos žmonės, kurie tave persekioja, kurie tau kenkia. Galbūt yra žmonių, kurie tyčia tau kenkia, supranti? Nu, va tokie, kaip sakant, blogiečiai. Jie nori, jiem patinka tau kenkti. Laimink juos, melskis už juos, supranti? Ir pamatysi, kas pradės vykti. Aš šiandien ryte anksti atsikėliau, padariau savo mankštas ir po to, žinot, aš dėkojau Dievui. Sakau, Viešpatie, ačiū tau, kad aš judu, kad aš susveikas, kad kojos, rankos, sąnariai, viskas juda, viskas funkcionuoja. Ačiū tau, Viešpatie. Ačiū tau, Viešpatie, kad aš normaliai miegojau, kad mes nekankino nemiga, kad aš išsimiegojau, kad aš pailsėjau, kad kūnas atsistatė. Ačiū tau, Viešpatie. Už tai irgi reikia dėkoti Dievui. Dieve, aš dėkoju tau, kad aš turiu sveiką protą, kad aš sugebu sveikai mąstyti. Dėkoju tau, Dieve. Dėkoju tau, Dieve, už savo šeimą, už žmoną, už vaikus. Ačiū tau, Viešpatie, kad tu mumis rūpinėsi, kad tu mus palaikai, kad tu mus atvirinojas galimybės. Kad mes sugebame sugyventi, sutarti vienas su kitu. Ačiū to Viešpatie. Ačiū to Viešpatie. Dieve, ar yra kitas Dievas toks kaip tu, kuris padarytų tiek daug gero tiems, kurie tavęs laukia? Kito tokio Dievo nėra. Ir Dieve, aš jau tiek tavo gerumą mačiau savo praeityje. Ir aš žinau, kad jo dar daugiau laukia tose dienose, kurios dar bus mano gyvenime. Aš, Dieve, aš tikiuosi tavo gerumo. Dieve, aš žinau ir aš dėkoju, kad aš matysiu Dievo gerumą gyvųjų žemėje. Aš tai matysiu. Dieve, aš nežinau kito tokio Dievo, kuris man būtų toks atlaidus. Dieve, koks tu esi man kantrus. Kiek tu pakenti mano kvailumo, mano inertiškumo, mano bukumo, netgi užsispyrimo. Dieve, tu tai pakenti. Tu pakenti mane. Tu manęs nebaudi Viešpatie. Tavo malonė man atsinaujina kas rytą. Aš kiekvieną dieną, aš galiu atgailauti, yra malonė, aš galiu atgailauti, Dieve, tu man davai malonę atgailauti. Atgailauti reiškia pasikeisti. Kiekvieną minutę aš galiu atgailauti, aš galiu pasikeisti ir turėti naują pradžią. Dieve, dėkoju tau už tai. Ar yra kitas Dievas, kuris būtų toks maloningas ir toks dosnus, toks lėtas pykti ir rūstauti, bet suteiktų malonę po malonės, malonę po malonės. Taigi mano siela laimink Viešpatie. Ir kai kurie iš jūsų, aš manau, turite įsakyti sielai, siela, nustoji rūpintis, nustoji iš proto, pakel galvą nuo savo bėdų, pakel galvą nuo žemės, atplėšk akis nuo žemės, pakel akis į viršų, pažiūrėk į Viešpatį ir laimink mano sielą Viešpatį. Ir visa, kas yra manyje, te laimina jo šventą vardą. Ačiū tau Viešpatie, kad tu manęs niekada nepalikai ir niekada nei paliksi, nei užmirši, nei apleisi. Ir jeigu tu šiandien neturi darbo, jeigu taip išėjo, kad tave atleido, bet tu supranti, jeigu tu kažkada turėjai darbą, tu jį turėsi vėl. Kaip Dievas tau padėjo kažkada tada, Dievas nesikeičia, jo žodis nesikeičia, niekas nesikeičia. Tu gali būti užtikrintas, kad jeigu kada nors savo gyvenime tu patyrei Dievo pagalbą, tu ją patirsi vėl, supranti, tiesiog pradėk dabar dėkoti Dievui už tai, kad tu turi gerą darbą. Sakyk, kokio darbo tau reikia, kokį darbą tu galėtum išdrįsti dirbti. Nes Dievas tau gali pasiūlyti puikų pasiūlymą, bet jeigu tu neišdrįsti jo priimti, tai tu jame ir nebūsi. Ir kai kurie žmonės manęs klausia, nu, bet aš neturiu už ką Dievui dėkoti, mano gyvenimas yra vieni griuvėsiai. Kur pažiūrėsi, vienur vienos skylės, vienos problemos. Klausyk, tu esi gyvas, tu kvepuoji, gerai, tu vat nesugebi piktintis. Jeigu tu mane dabar girdi, tu turi internetą. Aš garantuoju tau, tu turi už ką dėkoti Dievui netgi dabar. Įeikime pro jo vartus su šlovinimu, su dėkojimu širdį ir su gyriumi, šlovindami jo grožį. Ir tokiu būdu galvodami, taip kalbėdami, tokius dalykus išpažindami, o mes išpažįstame faktus, mes išpažįstame dvasinę tiesą, tokiu būdu mes nukreipiame savo sielą ir ji yra gabi priimti tai, ką Dievas jai nori duoti, suprantate? Jis iš tikrųjų nusiramina, nes jis yra Dievo rankose. Mano sielai nėra ko blaškytis ir pergyventi. Dievas ją laiko, ji yra stipriose, patikimuose Dievo rankose ir kaip Jėzus pasakė, niekas neišplėš manęs iš Dievo rankų.
Mano siela gali būti visiškai rami, mano protas gali būti ramus, mano jausmai gali būti emocijos ramios, viskas su manim yra gerai. Ir va tokioj padėti, tokioj būsenoj, kai mane palieka įtampa ir stresas, aš esu gabus atskirti savo ganytojo balsą ir girdėti ten, kuris mane šiandien nukreipia. Todėl aš turiu užtikrintą pagrindą laukti ir tikėtis, kad šiandien mano gyvenime įvyks geri dalykai. Nes aš sugebėsiu juos priimti, kol mano akis priklijuotos prie baimės, kol mano įkaitęs protas, kaip kažkokia ten įkaitusi keptuvė, kurios sproginėja bet kokie vandens lašiukai, kol jis taip reaguoja viską, ką vyksta, jisai nepriima to, kad Dievas turi ir kad Dievas, jis neatpažįsta Dievo malonių. O man reikės atpažinti. Į Jono 18, 10-11 kalbama, kad Simonas Petras, kuris turėjo kalaviją, ištraukė jį, ištiko vyriausiojo kunigo tarną ir nukirto jam dešinę ausį. Ir jisai puolė, žodžiu, ginti Jėzų, kadangi Jėzus buvo suimamas. Ir tokiu būdu, aišku, jis norėjo taikytis ne į ausį. Ta prasme, nemanau, kad Petras buvo toks fektuotojas profesionalas, kuris tiesiog norėjo nukirsti žmogų į ausį. Jis norėjo tą žmogų, ta prasme, nužudyti. O tarnas buvo vardu Malkus, bet Jėzus sudraudė Petrą, kišk savo kalaviją makštį, nejaugi aš negersiu tos taurės, kurią tėvas man yra davęs. Rašte yra kalbama, kad jis išgydė Malkų. Ir aš noriu pasakyti, supraskite, Jėzus yra su mumis kiekvienoje gyvenimo situacijoje ir jis žino, kaip išspręsti tavo problemą, supranti. Tau nereikia, kai tu esi šalia Jėzus, traukti kardų, užmušinėti ko nors, ta prasme, pačiam sugalvoti, kaip čia išsikapstyti. Kreip dėmesį Jėzų. Jėzus yra ir Dievo žodis. Ir aš noriu, kad mes kartu pasimelstumėm tokią maldą. Dieve, aš esu toks laimingas ir patenkintas, suvokdamas, kad tu turi pakankamai jėgų ir sugebėjimų išspręsti mano problemas, mano bėdas. Dieve, tiek daug kartų gyvenime aš elgdausi va taip, kaip elgėsi šią apaštalas Petras. Įsiutęs, bandydamas savo jėgom, savo kūno pastangom išspręsti savo problemas, susidoroti su tuo, kas man maišo. Aš stengdavausi išspręsti savo problemas be tavo pagalbos viešpatė, palikęs tave kažkur už nugaros nuo šalyje. Pasitikėdavau savo jėgom, savo sugebėjimais, savo pinigais, savo pažintim, savo draugais, savo profesionalumu, viskuo, tik ne tavim. Atleisk man, kad aš iššvaisčiau tiek daug savo laiko ir energijos. Ir dabar aš prašau tavęs, mano Dieve. Kalbėk mano širdžiai ir pasakyk man, ką šitoj situacijoje aš turėčiau padaryti. O po to prašau padėk man sekti tavo instrukcijomis ir jas įvykdyti, vykdyti tavo žodį. Aš dėkoju tau, Dieve, kad tu man duodi kantrybės, kad aš išlaukčiau, kai reikia išlaukti. Kai tu antgamtiškai veiki už scenos, man nematant, kad mano klausimas būtų išspręstas. Meldžiu Jėzaus Kristaus vardu ir dėkoju tau už atsakymą. Amen. Taigi, remdamasis tuo, aš drąsiai skelbiu, kad mano viešpats Jėzus Kristus turi visą jėgą, kurios reikia išspręsti mano problemoms. Aš pats iš savęs nesu toks gudrus ir protingas, kad sugalvočiau, kaip geriausiu būdu iš to išlipti. Taigi aš kreipiuosi į jį, kad pamatyčiau tos atsakymus, įžvalgas, išmintį ir viską, ko reikia, nes visi tie dalykai yra jame. Tam, kad iš to taško, kuriame esu dabar, atsidurčiau atsakymę ten, kur turiu būti. Jo jėga veikia man jie galingai man tikint. Ir šita galinga viešpaties jėga per mano tikėjimą tiesiog dabar yra išlaisvinama į mano situacijas. Ir to daugiau negu pakanka, kad aš susidoročiau su kiekvienu iššūkiu, kurį man meta gyvenimas. Ir kiekviena situacija išsisprendžia. Aš matau tą taikų ir ramų atsakymą. Jis mane nuveda į geidžiamą uostą. Taigi raginu jūs kartu su manim padaryti išpažinimus apie Dievo malonės veikimą savo gyvenime. Nes Dievo malonė atsinauna, kaip ir sakiau, mums kas rytą ir aš neleidžiu savo to pamiršti. Aš noriu, kad mano siela žinotų, kokį gėrį Dievas jai yra paruošęs ir kad mano siela matytų Dievo malonę, o ne vien tik tas bėdas ir problemas, kurios vyksta. Taigi, raginu kartoti kartu su manim.
Aš esu naujas kūrinys Jėzuje Kristuje. Visa, kas sena praėjo, štai nauja prasidėjo. Mano dvasioje visi seni dalykai pasibaigė. Ir ten yra viskas nauja. Tikėjimu per malonę aš buvau išgelbėtas, taigi aš daugiau nebesu joks nusidėjėlis, bet aš su Dievo vaikas. Viskas, ko reikia mano gyvenimui ir dievotumui, kol aš gyvenu šitoje žemėje, visa tai yra jau padaryta ir atlikta. Dievas tai jau padarė. Per Jėzaus Kristaus auką dėl manęs ant kryžiaus, todėl aš visą tai turiu. Aš turiu prieimą prie visko, ko man reikia, norint dievotai gyventi šitoje žemėje. Ir aš tai išpažįstu. Jėzaus, vien tik Jėzaus daugiau negu pakanka. Nes jame yra visi dalykai, kadangi jis yra visų dalykų pradžia ir galva, ir jis visus juos palaiko savo žodžiu. Taigi Jėzaus man daugiau negu pakanka man, mano namiškiams, mano mylimiesiems. Jėzus yra toks galingas, jis taip visko pasirūpino, kad prie jo kažką pridėti mano pastangas, mano rūpeščius, mano norą kažką padaryti ir atbaigti būtų juokinga. Dėl to, kad patikėjau Jėzumi, Dievo akise aš esu teisus. Dievas man šiandien, dabar, vat, neturi jokio priekaišto. Dievas yra manim patenkintas ir Dievas mane laimina, kaip laimina savo sūnų. Ir toks Dievo palankumas yra mano gyvenime ne dėl to, kad aš tiksliai įvykdau visus Dievo įsakymus, kad aš tiksliai laikausi jo žodžio, bet todėl, kad aš įsikibau jo sūnų, kad aš jį priėmiau. Štai kodėl Dievo meilė man yra garantuota ir jo palankumas man yra užtikrintas. Todėl aš savęs nesmerkiu, net kai mano elgesys nėra tobulas, nes Dievas manęs nesmerkia. Be tikėjimo neįmanoma patikti Dievui, o aš tikiu Dievu, aš patinku Dievui. Visos mano nuodėmės yra atleistos ir Dievas nebeprisimena mano nuodėmių. Jos yra toli nuo Dievo, kaip rytai nuo vakarų. Jis jų neprisimena ir aš jų neprisiminsiu. Jėzus buvo padarytas auka už mano nuodėmę. Jėzus buvo permaldavimo auka, jis sutaikė mane su tėvu. Taigi, dėl Dievo malonės ir dėl tikėjimo, šiandien aš esu pats Dievo teisumas, kaip Dievo žodis apie mane ir kalba. Dėl Jėzaus aš esu šventas, atskirtas dėl Dievo, aš esu išvaduotas iš piktojo valdžios, aš turiu visą išmintį, kurios man reikia šiandien. Aš esu sveikas, mano kūnas yra išgydytas dėl Jėzaus Kristaus. Jėzaus kūnas buvo sudaužytas ir sulaužytas ant kryžiaus, dėl to, kad mano kūnas nebūtų jokios ligos, kad nebūtų jokios ligos mano kūnas pažeistas. Ir dėl to, kad aš esu Jėzuje Kristuje, viskas su manim yra ir bus gerai. Aš turiu užtikrintą ateitį. Aš galiu užtikrintai tikėtis gero savo gyvenimą, dėl to, kad aš esu Jėzuje ir Dievas mane myli, Dievas yra man palankus. Dėl to viskas bus gerai su manim ir su mano namais. Ir dėl to, kad Dievas pirmas mane pamilo, jis man dovanojo savo meilę, jis man ją atidavė. Ir dėl to, kad aš jo patikėjau ir priėmiau tą meilę, aš šiandien galiu mylėti ir kitus žmonės, taip kaip Dievas mane pamilo. Mano tikėjimas veikia meilę. Mano tikėjimas veikia tą meilę, kurią Dievas pamilo mane. Tikėjimas veikia Dievo meilę man. Kai aš tikiu ir priimu Dievo meilę savo, mano tikėjimas veikia. Ir aš neatkrisiu nuo malonės, aš neįžeisiu Dievo malonės, pasitikėdamas įstatymo vykdymu, pasitikėdamas savo gerų elgesiu, ne, aš to nedarysiu. Aš neįžeisiu Dievo malonės savo gyvenime. Aš žinau, kad aš esu svarbus Dievui, todėl kad jis mano vertę parodė, atiduodamas savo sūnų vietoj manęs. Aš esu Dievui svarbus, aš jam rūpiu. Ir dėl to jam rūpi visa tai, kas vyksta mano gyvenime, ir jis mielai padeda man. Jo pagalba man yra prieinama absoliučiai visada, kada man reikia. Todėl aš drąsiai skelbiu, kad Dievas nori atsakyti kiekvieną mano poreikį. Tokia yra jo valia Jėzuje Kristuje. Aš galiu būti užtikrintas, kad Jėzus, mano Dievas, sutvarkys visas situacijas mano gyvenime. Aš tikiu jo žodžiu. Aš klausausi jo dvasios, aš palenkiu savo ausį jo nukreipimui ir viskas man išeis į gerą. Taigi mes pasimeldėm ir aš noriu, kad jūs tikėtumėte šitą maldą, gerai? Nes viskas Dievo karalystė veikia tikėjimo. Tai ne tik tu pasakėjai kažkaip ir užsidėjai pliusą, reikia tikėti. Todėl nepaliaukime šiandien dėkoti Dievui, kaip ir tarėmės, dėkokite Dievui už viską, ką prisimenat. Ir žinote, aš tiesiog dabar skelbiu,
kad jūsų širdis nusiramina ir kad jūs iš tikrųjų vat ir patikėjote šitas problemas, šitos rūpesčių į Dievo rankas. Ir žinote, kas tada įvyksta, kai tavo širdis nebėra prislėgta, jos, kaip sakant, vidinės širdies žmogaus ausis atsikemša ir jis pradeda girdėti, kad Dievas tau kalba, nes jis turi kuo girdėti. Jo ausis yra atkimštos, jis gali pasidaryti jautrus Dievo balsui ir tu gali išgirsti tai, ką tau Dievas nori pasakyti ir tai, kas tikrai pakeis tavo gyvenimą. Tikėkis to. Savaime suprantama, kad tavo dienoj bus dalykų, kurie stengsis tave išmušti. Iš tos pozicijos, iš tos ramybės, iš pasitikėjimo Dievu, aišku, kad bus. Bet mes atidavėm maldoje rūpešius Dievui. Tu tikrai žinai, koks yra tavo Dievas, tu žinai, koks yra Jėzus. Ateina vėl rūpestis, vėl tave kažkas slegia. Sakyk Dievo žodį, sakyk Dievo pažadą, uždrausk savo sielai rūpintis ir kreip dėmesį į Dievo šlovę, dėkok jam gerai. Ir aš noriu trumpai priminti, kaip svarbu yra tai, kad mes gyvename jubilėjiniais metais. Jūs žinote, kad žydų tautoje jubilėjiniai metai buvo tie metai, kai žmonėms buvo atleidavos panaikinamos visos jų skolos. Ir svarbu, žinote, ką yra įsidėmėti, kad tai buvo panaikinamos ne tik tos skolos, kurias žmonės pakliūdavo, sakysime, dėl kažkokios neteisybės, dėl kažkokių tai dalykų, dėl to, kad karas bada šalyje, tiesiog ekonomika. Bet gali būti būdavo žmonės, kurie dėl savo kvailumo, sakysime, netekdavo savo turto, savo namų, kurie ten prasiloždavo, susilažindavo, kurie kažkaip kvailai pasielgdavo, sudarydavo ne tą sandėrį ir dėl to užstatydavo savo namus ir šeima išeidavo vergauti. Bet žiūrėkite, jubilėjiniais metais buvo atleidžiamos visos skolos, netgi tos, kurias tu padarei dėl savo paties kvailumo, supranti? Ir jeigu šiandien yra tavo gyvenime situacija, kai tu galvoji, o ar Dievas man padės, ašgi pats buvau kvailas, tai buvo mano klaida. Aš pats savo kojom nuėjau šitą situaciją. Tu šiandien gyveni malonės metais, tai yra jubilėjiniais metais. Tai yra laikas, kai yra atleidžiamos visos tavo klaidos ir visos tavo skolos, supranti? Jėzus Kristus ant kryžiaus sumokėjo net už tavo kvailumą. Tavo skolos raštas yra panaikintas, atsimink tai. Taigi, jeigu jūs palaimino šitas žodis, nepamirškite pasidalinti juo su tais, kuriems reikia ir būtinai užsiprenumeruokite mūsų kanalą Mana Tau. Būkite palaiminti.